Mano vardas Albertas Kazlauskas, esu tokio projekto ar iniciatyvos, galima pasakyti, Gatvės gyvos įkūrėjas ir pagrindinis gidas, tai vedu ekskursijas po Vilniaus miestą, vilniečiam pagrindė. Aš esu baigęs iš tikrųjų ekonomiką, nors norėjau baigti gal kitus dalykus, laikiau mokykloje brandos egzaminus 6 netgi visus, nes nežinau, ką daryti ir apsispręsti. Taip nutiko, kad patekau į ekonomikos sritį, bet kai baigiau tos mokslus, supratau, kad norisi kažką kito išbandyti. Prieš pustrečių metų aš sumaniau, kad noriu vesti ekskursijas, pasikeisti visiškai savo darbo profilį, pravedžiau keletą jų draugams po Užupį ir pamačiau, kad visai yra susidomėjimas tarp žmonių, kurie gyvena Vilniuje ir jie nori sužinoti apie Vilnių. Taip pat supratau, kad reikia kurti naujus maršrutus. Kilo mintis apie Naujininkus, draugai pasiūlė tai padaryti. Nu ir tada natūraliai kilo klausimas, kai pradėjo rinktis daugiau žmonių, kažkaip reikia skelbti apie tai. Pats labai daug atrandu šitame mieste. Praktiškai Vilnius man buvo Fabijoniškės, senamiestis tik kaip vakarėlių vieta asociavosi, o šiaip aš apie Vilnių praktiškai nieko nežinau, neskaitant to, kad pravažiuodavau didelį gabalą miestą. O dabar, kai aš pilnai įsisukau šitoj srity, tai man jaučiu, kad tai yra viskas. Aš tiesiog vat, keliaudamas iš taško A į tašką B, bet kokiu metu. Domiuosi, kas vyksta aplinkui ir gyvenu tiesiog to. Pas mane virtuvė yra didelis žemėlapis, ten ir Vilniaus, ir Lietuvos, ir panašiai, bet Vilniaus žemėlapis turbūt man pats įdomiausias, tai būna, kad valgai ir kažkaip žiūri į tą žemėlapį nuolat ir galvoja, aha, šita vieta atrodo įdomi, pavyzdžiui, ten kokie Lazdynai ar nežinau, ar Antakalnis ir tiesiog po to ieškai kažkokių tai pagrindinių objektų toje vietoje ir po to lipdai pasakojimą aplink tai ieškai informacijos knygose, žmonių pasakojimuose, nes jeigu naujesnė vieta, tai dažniausiai to net nėra užrašyta. Ir lipdai maršrutą, eini į miestą, prasivaikštai pats kokius 3 kartus bent jau to maršruto, o po to, kai jautiesi pasiruošęs, vedi žmonės. Mano moto yra toks, kad kai judi iš taško A į tašką B, niekada nepagailėk laiko, sustok užeik į kiemą ar tiesiog apsidairyk aplinkui, pakel galvą į viršų ir mėgaukis tuo, kur tu esi.